Nu tai ką, labas rytas, brangus inkilo žiūrovai. 5 ryto Norvegijai. Čia nei gyvos dvasios, kažkaip tai. Važiuosim į Mithaukelį. Pažiūrėsim, kaip čia atrodys. Paskutinį kartą važiavau labai seniai. Prieš kokius 6 metus, gal 7. Tai labai nekokie įspūdžiai liko. Gal dabar kitaip. Bet man atrodo, kad ir patvarkė čia biškį tą kelią, kažkiek. Va, nu nesvarbu vis tiek, važiuojam, 200 kilų liko. Tai per 4 valandas paimsiu, tikiuos labai. Tuščias biškį geriau važiuojas. Nu va, čia jau nedavažiavus dar, nepakilau, bet 800 metrų jau esu pakilęs. Tai jau pakeliai sniegą po biškį atsiranda. Viską, bet asfaltas šlaps. Gal padruskinta, nežinau. Gali būt, kad padruskint biškį. Buvo, nu šiaip tai kelis geras, nežinau, ką pasakyti. Kol kas nei siaura, nei nieko. Biškį posūkių, kai yra, bet labai proto ribos. Buvo, tai 17 kilo iki iškrovimo. Kol kas dar nebuvo tokių, kad labai stačių įkalnių ar ten serpantinų. Žiūrėsim, gaila nesimato, čia turbūt gražu labai šonuose. Bet nesimato, nes tams dar anksti. Čia žiūri, ir tunelių naujų prirausta yra viską, arba bent jau atnaujintų. Biškis jau roks toks tunelis, bet yra va čia, kur M raidė prasilenkimo vietos. Gali prasilenkti. Bet ir čia galim prasilenkti. 15 keli daug blogiau. Va. Tai kol kas galiu pasakyti, kad čia autostrada yra 104. Kol kas. O kaip vėliau bus, matysim. Bet man atrodo, jis stipriai pagerėjęs yra. Kartuoju ir kartuoju tą patį, labai stebiuosi. Čia gal kaip iš vaikystės prisiminimai su to keliu yra labai stiprus. Kažkada Šiauliuose atrodė Salduvės kalnas labai didelis. Čia kažkada dabar nuvažiavau, tai nelabai didelis kažkaip. O iš vaikystės atrodė, kad labai didelis. Taip ir čia gal labai kaip vairuota karjeros pradžioje atrodė labai baisus tas kelias, bet čia man atrodo daug pasikeitė nuo to laiko, kai važiavau. O dabar jau kažkaip neatrodo toks baisus. Aišku, čia kai tušias, tai bepigo, kai krauts, tai biškį blogiau būtų. Čia yra tų kalniukų, biškį tokių posūkiukų. Bet Norvegijoje visur jų yra, tai čia nieko, kažko ypatingo nematau aš. Apšviesta čia viską, važiuoju kaip caras. Buvo koks puikus kelias apšviestas. Ten va irgi lempikės, viskas visur. Aš tą kelią atsimenu tokį kaip tunelį, be skiriamosios juostos. Tokį siaurą, kad prasilenkti yra problema. Čia perivalo važiuoju. Kitaip sakoma, kalnų perėja. Sako, kodėl tu čia rusiškai naudoji tą žodį rusišką? Todėl, kad vien žodis, o ne du. Va, tai čia blogai, čia geriau nei 16, geriau kol kas, geriau nei 39. Viskas čia gerai kol kas, jeigu man atrodo neuždaryti, tai čia reikia tik per čia ir važiuodama. Aišku, nesakyk, kop neperšakai gruovę, dar nepravažiavau. Bet kol kas tai čia ledelis. Važiuoju savo vargą nematyčiau. Kilometrą aukštį esu jau, tai čia labai daug stipriai nepakilsiu į viršų. Jau čia pakankamai aukštai esu. Nu va, sustojau prie tuneliuką. 10 minučių palaukti reik. Remontai vykst. Viską. Čia buvo kalnas didelis. Girdim šaltinėlį visokie teko. Gaila nesimato.
Tunelį remontuoju, matos ten šviečia tunelis gražiai. Faina čia. Sakė, 10 minučių palaukti man čia. Nu va, važiuoju paskui palydinti automobilį. Peiskarą. Ten tuneliu to nevažiavau, kur matėm, kur šviečiantis buvo. Tai va, aš va tokį va, dabar čia per aplinkai važiuojam. Tai va, aš va tokį va, 134 atsimenu, didžiąją dalim. Kad va, jeigu važiavo prasilenkti su kita fūra, reikėjo biški nelabai maloniai nuteikti gomurį. Va, tai... Bet bus va naujas tunelis, nereikia šito. Čia man atrodo sens gal kelias yra šitas. Įtariu, o bus nauji, tu tuneliu važiuosi, tai tiesiai. Tai lafa. Va, čia taip biški va serpantinukais važiuojam. Čia ir va sniegelė šonuose priversta biški. Taškai čia lengvai krausi, čia nieko. Tuščias. Aš net nelengvai krausi, skaitau, kad tuščias esu. CMR tik turiu. Čia tona nesiskaito. O tai jeigu čia būtų jei dvi pusės eismas, tai vat ne kažką čia lipti į šitą kalną, prasilenkinėti dar kažką. Kad čia uždaryta, čia baisus orai būn labai, tai čia uždaryta būn iš viso užversta sniegu ir viskas. Tai čia tame bėda didesnė yra. Ne tai, kad čia bloks kelias labai, taip man taip atrodo. Nes kiek žiūrėdavo, tai pastoja pasveikvės, na, uždaryta, uždaryta, uždaryta. Arba kolona geriausia atveju. Čia va važiuosiu dar vieną kilpikę tokią va, į tunelį. Antras privalsta. Pirmą pravažiavau, dabar Roldalą pravažiavau, už Roldalą dar kalniuks. Va, tai čia pasiraitysim biškį. Bet čia nėra taip žiauriai statu, bent jau taip neatrodo. Ar čia kai tušęs taip važiuoju, taip tuščiam bepigu, aišku. Su 24 tonam važiuočiau čia. Ne taip faina būtų. Netikėtai kartais išlenda hebrytės. Buvo kilpikę prasukam ratuką. Varom toliau, čia darbą pasiraitysim biškį. Bet neslidu yra, tai baikė. Buvo čia užženklas, kad užsidėk grandinės prieš porą kilometrų. Tai jeigu slidu, dėti grandinės čia. Grandinės reik dėtis prieš kalną, o ne tada, kai jau va čia va kur nors užbuksavai. Kai jau nebepatrauki. Nes jeigu čia sustosi, tai nelabai smagu grandinės yra užsidėti. O ten yra specialios, speciali kišenikė užsidėti, o kažkas sugedęs tu. Arba tik ženklą paliko. Užsidėti grandinės, tai jau stresas būn. Mašinas važinėja, viskas. Iškvies policiją, dar kokią baudą gausi. Tai geriau, jeigu bloks oras, tai jau užsidėti reik prieš kalną. Lenciūgėlis. O čia jau statu. Yra čia ką. Yra čia biški užvažiavims. Statoks. Ir tuščiam. Čia kai tokie posūkiai, tai ir greit šiaip neužlieksi tai. Ir tuščias va čia aštuntų bėgių važiuoju.
čia čia ant turbo greičio pusukiu. Ten va, fūros apačioje važiuoja. Bet nieko, čia užlipsim tuoj. Tuoj baigsis čia, kančias. Nu ką, biški nušvita, galit vaizdeliais pasigerėti. Viską. Čia va, baigęs tas toks labai jau geras kelias. Dabar jau toks siauresnis biški pasidarė. Sunkiau prasilenkti. Bet prasilenkiam. Prisistabdai. Iš palengvo atsargiai. Va, kiti baisiai mandagus praleidžia. Taip ir judam čia papiškiu. Čia kartais tiltukai siauresni būna. Vat aš į tokį daugumoj prisimenu tą kelią. O čia dar ir lenkiančių yra. Va, tai va toks va keliuks. Bet čia tie siauri ruožai nėra tokie labai ilgi. Sakau, čia man... Kelintą kartą sakau, atrodo, kad praplatina čia viską. Nes tikrai nėra taip, kad ten ilgai važiuotų. Nes aš atsimenu, kad seniau tai labai ilgai važiuodavom. Nes buvo šiaip daugiau 50 vos, ne vos, kur įsibėgėdavai. O visur va toks va būdavo. Čia va dabar jau 50 kilų likai iki iškrovimo, tai jau, čia jau galim sakyti vietojas. O toks tai nieko gera yra. Tuo labiau eismo biškiai yra, tai mes sunkvežim ir lengvikiu, tai ryts dabar. Tai taip ir važiuotum 50 visą laiką, praktiškai. Kalniuks pakalnė. Bet čia tik va dabar prasidėjo biškiai susiaurėjimai. O taip visą kelią beveik važiavau savo. Normaliu keliu. Nu va, atvažiuoju čia į iškrovimą po biški. Bauhausas. Gerai, čia atvažiavau. 3.30 beveik. 3.27 dabar. 225 kilus. Nu, skaitau, kad labai neblogai aš suvažiavau. Čia mano iškrovims. Rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Kažkur reikės čia atsistuoti. Ieškoti kur. Rinkitės pirmąjį išvažiavimą. Ar per rampą, ar per šoną ištikrauti. Patogiau per rampą būtų. Kad čia tą šoną atidarinė. Nu va, matau. Čia reikia važiuoti, turbūt. Eisiu, pakalbėsiu. Gal kažkur kitur nusiūs. Nu ką, sakė, atgal važiuoti. Ne prie to. Tam galia pastato. Tai tuoj va, pristumsiu atgal ten kažkas. Irgi su priekaba važiuoju. Ai, tiesa, atbulinis. Yra, pasirodo, pas mane 4 bėgiai, va. Gali 4, bet 3-4, va, stovėdams gali tik įsijungti. Tai, va, galiu, pavyzdžiui, dabar iš 3 važiuoti atbuliniu. Galim pamėginti, kaip čia gaunas. Rankinį tik nusimsiu. Biškiu lengviau važiuoju tada. Čia, kai tuščias, tai gali ir 3, o blecha, kaip greitai. Labai greitai atbuliniu važiuoju. Iš 3 bėgė. Šiaip praktiškai kur naudoti tą 3? Čia jeigu apsisukęs į sėdynę,
kaip šitie jardogai kai varo, tai nebent tada, čia labai greitai, su priekaba per greitai. Įdursim. Taip, su. Nu va, pradėjom iškrovinėti. Tautietis dirba. Sakė, niekam tas plombas neįdomas. Čia tik vagiam turbūt įdomus. Įdomiau. Sako, o kažkas įdomus pakrauta. Reik patikrinti. Va, taip, paėmiau rioklą to čia. Išsikrausiu ir lėksiu kažkur. Nu ką, viskas pagal planą. Važiuoju link keltuko į Daniją. Kaip prispėjau visur, 300 kilų. Greičiausiai reikės pauzę dar pasidaryti kaip 5 minučių. Čia dar keltuks bus trumps. Va, tai užtruks šią laiką, bet turiu spėti. Dabar yra 10 valandų, per 6 valandas tikiu suvažiuosiu su keltuku. Tai va, tokias va, naujienas pas mane. Viskas pagal planą, tai skaitykim nuo penktadienio vakarą, kaip suplanavau, kad reikia anksčiau stoti šeštadienį, kad spėt anksčiau pasikrauti. Ir kad vat, čia turėsiu grįžti šitą vietą, vat, tai iki keltukas piet, tai planavau nuo penktadienio. Tai va tokia ilga grandinė, jeigu būtų kažkas užstabdę ilgiau, tai būtų tada blogai. Tada nebespėčiau šiandien 4 valandą kelt, tai tik rytoj ryte ir tada tik, manau, vieną dieną prarašiau realiai, greičiausiai. Nu va, atvariau prie keltuko. Į Stavangerį čia keli. Iš Arsvageno į Mortaviką. Va, tai gerai, nereiks laukti, va, kaip tik va atplaukė. Čia mokėti su Brobizu. Pravažiavau tik ir viskas. Seniau dar reikėdavo Norlet kortelę, atsimenu. Kaip paskutinį kartą čia važiavau, tai dar su Norlet kortelė reikėjo mokėti. Ten platioškė yra. Mokestukė. Dabar jau nebereik nieko. Nu ir gerai. Nu va, varau jau 3.9 keliuku. Sakiau, nesakiau, neatsimenu. 3.9 irgi gražus yra. Vaizdelių čia nemažai gražių. Kalniukai, viską. Orelis tik nelabai. Bet šiaip tai faina irgi. Orelis nelabai tinkams vaizdeliam. Bet va taip pačia pakraščiu važiuoju. Gražios vietos. Kalnai tolumui. Tunelis be šviesos nelabai yra jaukus kaip be šviesos tuneliai. Labai tams, ypač jeigu ilgesnė kokia. Čia aišku dažniau šiauriai. Būn kartais, kad nėra. Pasitaiko ir čia, kad be šviesos. Iš tunelio į tunelį. Vienas baigės, kits prasideda. Čia va tokia įdomesnė vieta bus dabar, atsimenu. Čia išlendė iš tunelio, iš kartilts ir kits tunelis bus. Kai išlendė iš tunelio, čia na, jis labai vėjas stiprus galbūt. Reik laikyti vairą. Čia matom naftos platformą kažkokią tai. O kas kitoj pusėj matas, galit pavėti. O ir lendam į kitą tiltą, į kitą tunelį. Bet
sakau, kai važiuoji per tos tunelius, kai išlendė, jeigu šoninis vėjas, tai labai gali jaustis. Yra buvę, kad išsigandau biškį. Tom 7 kilo liko, dabar 2,50 ant tablo. Tai turėčiau gal daryti be pauzikės. Tingai čia sto dar pusiai valandas. Matom prie Christian Sanda čia 3,9 kelią tvarko. Ne tvarko, naują daro. Tai žodžiu, gerai va čia išsidaužia viską. Čia gan nemažą gabalą pasiėmė, kokį gal 20-30 km. Dalį jau pabaigė, paleido. O dalį dar daro. Rimtai čia jie užsiem. Su remontais. Bus biški geresnis, o taip turbūt ir 3/4 tą sutvarkė. Tuneliu prirausė ir iškart pagerėjo. Nu va, atvarau į uostą jau. Po biškutį. Žiūrim, laivs yra jau, nėra. O ten matau kabelį gerą. Laivs su kabeliu. O čia kažkoks tai Norway Lines. Nematau pavadinimo. Romantika kažkoks. Tai čia ne man, romantika tikrai ne man. Pas mane super speed. Va, parodysiu, kur reikėjai bilietų čia, kad kas nors skubėsit, atlieksit prie kelto. Ir nežinosit, kur eit reikia. Čia blūdysit. Tai va, parodysiu, kur bilietų eit pasiūrėjau. Nu va, ką tik pradėjo mirkčiat 4.15. Nuo Haugė Sunda, tai normaliai. Gerai, čia suvažiavau. Ką čia per Raumont? Staigiai sukite dešinien. Au, čia prisidarė kalniukų. Čia palietavo, kur po kairę tvorą yra. Bus varteliai tokie besisukantis. Ir va čia va pro tą kelią, va kur žmogus eina, va čia va tarp šitų reikia. O kur man čia sustodaba? Va pro tos vartelius čia pristatė. Dabar vėl žino, kur čia eiti. Nieką kažkur atsistuosiu. Ko čia nieks pirmo juostą nesistuoja. Lengvikiu prisistatė. Važiuojam. Vos kams praėjo. Ko čia tušės juostas palikot, kaži. Atsistuosiu, nueisiu dabar. Biletuko. Liuks. Va čia kur sukaus yra va tokie varteliai. Čia parašyta nuo kada atsidaro, tai nuo antros valandos atsidaro. Reikia pasižiūrėti kiek dabar valandų. O jau 3, tai gerai, galima eiti. Pasiimt biletą. Čia pat ir muitinė yra, jeigu kai atplokėt reikia muitinę. Tai irgi ten yra muitinė. Va čia tam pastatė. Va taip paėni čia kaip kai kariuomeniai, kai kalėjime. Čia va dar palipusi viršų yra dušas, tualetas čia viską. Eisim, patikrinsim šitam pastatė čia. Kad nereiktų kelti eit, galim čia nueiti dušą, pavyzdžiui.
O dar gali ir pampersą, jeigu važiavai 3.9. Ir labai baisu buvo, tai va gali pampersą persivystyti savo. Čia tulikai. O čia dar ofisai. Šampūnų kvėpia. Dėl raktą, dėl dušo reikia prašyti atskirai. Na, tai neprašysiu. Bet šiaip gali nueiti, jeigu nori. Ne problema. Ai, beje, dar galėtų atsiliepti Andrius Juravičius, kur pirko du padukus. Kažkada seniau pirko ir jie man grįžo atgal. Nežinau, kažkodėl nepriėmė. Telefonas išjungtas, nežinau, nepavyks susisiekti. Tai jeigu esi tarp gyvų, tai susisiek su manim. Du termopadėliai yra supakuoti viską. Ir nu, negaliu atsiųsti. Kažkaip nepatogiai jaučiuos. Andrius Juravičius. Laukiame jūs. Nu va, važiuoju keltą. Viską. Mačiau savo tą mėlyną priekabą, kur palikau ten pas metalistas. SDK tą. Čia va uostę, plauksimų kartu su jo. Va, čia per galą įlysim. Kažkur pastatys mane. Važiuojusiu paskui tą. Čia reikia žiūrėti veidrodžią, gal nenusimušti. Būtų neblogai visai. Tai ten kolonos yra tokios, nežinau, ar kaip ten tilps. Gal tilps. Nu, nereikėjo nieko užlengti, viskas normaliai. Ką galim užsidaryti šalį? Penktą baigiu darbą. Pasistatom keltą rytoj. Ketvirtą rytą sais 11. Automobilis, keltas. Ir dabar vairuotojas vienas, šalies pabaiga. Norvegijai baigiam darbą. Ir einam poilsiauti. Nu va, atėjau kabina. Čia nais vienvietę davė. Kartais būn lubose toksai. Nu, kur gali išsitraukti, išsilankti dar vieną lovą. Taip, o čia atrodo. Galėsiu pasiskaityti reklamas. Kaip dabar burbulų nieks neleidžia. Kažiu. Nesigirdžiu. Ką galim nuėti dušo? Vėl. Nu va, atėjau pavalgyti. Kai koks varguolis čia filmuoju maistą. Tai pirmą kartą matydamas. Dėl jūsų. Sėdėjau šoninės keptos tokios paskrūdintos. Yra dar ten visokių lašišų, saldumynų. Bet čia kažko ne mano skonio maistas, tai nežinau, kaip čia valgysis. Nu, grįžau namo pavalgęs. Biški man čia nepaėjo kortą. Keltę neišjungiau lėktuvo režimą. Pasigavo palydovinį ryšį keltą. Gavau žinutę, kad viršiau savo limitą 50 eurų mėnesį. Tai susinerinu, nes viens megabaitas kainuoja 8,26 € plus PVM. Tai 10 gigabaitas viens kainuotų keltę 10 tūkstančių eurų su PVM. Ne kažką, ne? Ten biškį background'e pasigavo ryšį, iškart žinutę gavau. Išjungau, bet biškai ten background'e partisintė kažką, tai ir yra 5 eurų iš karto, kelis gigus partisintė, 5 eurų paukštų. Žodžiu, nepamirškit lėktuvo režimą, nes brangiai kainuoja kelti.
Tai va, sustojau parkingį, išvažiavau. Čia kai išvažiuoji, nieko nelieti tachografo. Toliau pauzę suki. Kai sukeltų pauzę darais. Va, tai gera šiandieną, viskas paėjo pagal planą. Tai labai super. Turėjau pakrojimą rytoj, iki Olandų pašauksiu. Vietoj kalnų gausiu kamščių biškį. Savi pliusai, savi minusai. Tai va, iki rytojus.